Kolegos, sveiki sugrįžę po trumpos pertraukėlės į mūsų spaudos konferencijas, kuris rengia BNS naujienų agentūra. Ir dabar spaudos konferenciją rengia Darbo partija, Darbo partijos pirmininkas Viktoras Uspaskichas, Viktoras Fedorovas centrinio štabo vadovas ir Ieva Kučinskaitė Urbonienė, partijos Vilniaus skyriaus štabo vadovė. Ponas Uspaskichai, pradžiai jūsų žanginis žodis, paskui žurnalistų klausimai ir atsakymai. Labą dieną visiems. Tikrai pradžioj noriu padėkoti ir jums, ir visiems rinkėjams, kurie palaikė mus. Tikrai galiu užtikrinti, kad mes parodysim ir su tokį nedidelį skaičių žmonių frakciją Vilniuje, kitose miestuose, kad mes tarnausim. Ir tiem žmonėms, kurie balsavo, ir tiem, kurie buvo gal abejingi. Džiaugiuosi šiaip Darbo partijos rinkimais ir rezultatais. Nenoriu virkšlenti dėl to, kad ten buvo draskama partija, įsiskyrimai, taip toliau, pakilimai. Aplamai, visumai džiaugiuosi rinkimų rezultatai ir tikrai tai yra neblogas startas ruoštis rinkimams nacionalinį lygmenyje ir laimėti. Ir tai sutikras, kad Darbo partija bus parlamentinė partija ir dalyvaus valstybė valdymė. Taip, trumpai. A visą kitą turbūt jūs išvysit per klausimus. Ačiū, ponas Viktorai, ponė Ieva, jūs norėtumėt pridurti? Aš gal tik iš Vilniaus miesto perspektyvos tikrai dėkoju tokiam gausiam vilniečių būriui, rinkėjų, kurie palaikė Darbo partijos sąrašą, palaikė labai gausiai mūsų kandidatą į merus. Ir tai rodo, kad mes iš tikrųjų turime didelį potencialą Vilniuje įgyvendinti savo programą. Galiu tik papildyti, kad praktiškai mane įpareigoja dirbti dabar vilniečiams ir kitą kartą vėl dalyvauti rinkimasi į merus ir laimėti. Šį kartą gal ne tiek buvo daug pasitikėjimo savimi, bet dabar matau, kad šansai yra dideli. Prašom, pirmas klausimas, BNS. Ramūnas Jakubauskas, BNS naujienų agentūra. Ponas Viktorai, sakykit, ką planuojate remti antrajame ture Vilniuje, kalbant apie mero rinkimus? Atsisėskit. Kitas dalykas, ar eisite į koaliciją su Šimašiaus komitetu Vilniaus taryboje? Ačiū. Ačiū už klausimą. Tikrai galiu pasakyti, kad pas mus nėra agonijos, antipatijos kažkokiams to partijams, asmenybėms ir taip toliau. Mes nuo pat rinkimų pradžios ir vakar rinkiminį naktį laukiant rezultatus, aš pasakiau, kad mes pasiruošę dirbti, jeigu tik mes būsim naudingi, reikalingi su mūsų idėjomis, tai tik už. Prašom, Eglė. Eglė Šepetytė, TV3 žinios. Na, jūs buvot vienas iš tų merų, kurie garsiausiai kalbėjo apie tai, kad tikrai laimėsite, tikrai pereisite į antrąjį turą, bet taip neįvyko. Tai kaip jūs aiškinate, kas atsitiko? Nu, tiesiog neįvyko. Tiesiog neįvyko. Plačiau gal galima? Išsameu gal galima? Na, tai toks klausimas, net nežinai, kaip jo atsakyti. Tai rinkėjai nusprendė taip ir viskas. Ir ką aš galiu daugiau aiškinti? Aš esu dėkingas, kad toks palaikymas yra. Nuo nulio pirmą kartą kandidatuojant į merų, į sostinės merų, tai ne taip paprastai, praktiškai ir ne taip gerai susipažinęs su miestu, su problemomis. Aš keliau savo idėją bendrai, ką aš galėčiau daryti ir taip toliau. Tai šitoje vietoje galbūt šito pritruko, todėl kad reikėjo aktyviau dalyvauti, aktyviau eiti pas žmonės ir taip toliau, daryti daugiau susitikimų įmonėse, taip kviesti žmonės. Aš daugiau dirbau gal per socialinius tinklus ir ten, kur mane kvietė. Prašom, LRT televizija. Igorius Algirdas. Ar aš teisingai jūs supratau, kad jūs savivaldos rinkimuose nelabai tų rezultatų ir tikėjotės? Tai buvo jūsų žemas startas prieš artėjančius parlamento rinkimus. Nekiškit parlamento rinkimus, aš dar ir šiandien dar nesu apsisprendęs dėl parlamento rinkimų, susirinks partiją ir nuspręs, kaip teisingai daryti. Ir
tai nėra startas ar ne startas, ar mes, kad nedalyvavom 15 metais, 11 metais, tai visur startis reiškia, kiekvieni rinkimai yra startai. Tai politinė organizacija, kuri dirba ir veikia nacionaliniu mastu, tai kiekvieni rinkimai, jeigu taip pagal jūsų startai, ne, mes dalyvaujam įprastą būdu, priklauso dalyvauti partijai ir reikšti savo nuomonį įvairiais klausimais, dalyvauti diskusijas ir taip toliau, ir mes tai darysim. Na, jums startuoti reikėjo po partijos skilimo. Kas dien bus startai? Ką? Jums vis tik startuoti reikėjo po partijos iširimo? Startas. Iš šitos pusės taip, taip, man grįžus į prie partijos vairą, beveik buvo mažiau negu pusė skyrių gyvų. Iš tarybos narių irgi taip pat, reikėjo daug ką sukurti iš naujo. Mes beveik 13 ar 15 skyriusi iš vis nestatėm savo sąrašą. Labai daug, beveik 10 skiriasi rajonuose, kur pralošiam 100 dalis, nepatekam į tarybą, bet tai nieko nereiškia, jeigu žmonės balsavo, žmonės turi dirbti, gali dirbti ne tik iš savivaldybės tarybos nario platformos. Ir taip turi dirbti. Todėl šitoj vietoj galiu pasakyti, kad taip, darbų buvo įdėta nemažai ir aš džiaugiuosi, kad mes pasiekim tokį rezultatą ir tai yra pagrindas, kad darbo partija gyvos ir tai iš vis. Šitie rinkimai savivalda, nu, jie labai sunkus. Aš kalbėjau prieš suvažiavimą ir galbūt interviu, kur sudarės daug komitetų. Partija šiaip padraskyta. Komitetai išblaškė iš tos visus rinkėjus ir visą kitą, jie į pirmą vietą visoje Lietuvoje išėjo komitetai, tai ne taip paprastai su jais kovoti, bet visame tame lygmenyje, taip kaip mes pasirodėme, ypatingai Vilniuje, aplinkim tokius kaip konservatorius, liberalų sąjūdį, socdemai išnyka, tvarkiečiai išnyka. Nu, ar galima buvo tikėtis geresnių rezultatų, negu kaip rezultatai Vilniuje? Todėl mes ruošiamės, dirbam. Ponė Janina, prašau. Lietuvos radijas. Aš, ponas Uspaskichas, sakėte, kad jūs įkvėpė Vilniaus rezultatai. Tai kur jūs dirbsite? Ar Vilniaus taryboje, ar Europos parlamente? Ir kitas klausimas, kokiuose dar miestuose jūs turėsite, na, šiokią tokią jėgą, kaip partija, darbo partija? Ačiū. Jo, kaip jūs žinot, aš į sąrašą nevedžiau, sąrašą vedė Jėva ir aš neįsų, nepatikau pats asmeniškai tarybą, todėl kad aš nekandidatavau. Iš šiandieninės pozicijos žiūrint, reikėjo to daryti. Vesti ir tada partija pasirodytų dar geriau. Tai yra, matosi, iš skirtumų rezultatų balsavimo už merą kaip kandidatą ir už partiją. Bendrai, tai dėl įkvėpimo taip, nu, reikia sąžiningai pripažinti, kad nu, rezultatai tai labai geri partija Vilniuje ir kad jie neįkvėptų, tai aš miločiau. Ir todėl aš net šiandien sakau, kad nu, tikrai aš bandysiu kituose rinkimuose ir gana aktyviai dalyvauti ir parodysiu rezultatą gerą. Tai yra, kad šitose vietose, nu, pas mus su Zoku toks panašus elektoratas maždaug. Kažkaip tai aš galvoju, kad vis tiek jie yra favoritai. Reikėjo taip negalvoti. Reikėjo galvoti, kad aš favoritas. Aš. Ramūnai, prašau. Tai ponas Viktorai, vis dėlto pasakykit konkrečiai, ką remsite antrame ture Vilniuje, Zuoką ar Šimašių? Pas mane formuojasi pas pačio mintį, ką tai padaryti, bet pas mus yra partija, partijos taryba. Ir tik tada, kada partijos taryba nuspręs, šiandien mes renkamės 6 valandą vakare, iš anksto numatytas tarybos posėdis, ir mes paskelbsim, kaip tai vyks. Bet jeigu nepraeis konsultacijas, ten su Zoku, su Šimašiu,
Tai galbūt ir taryba šiandien nuspręsim, todėl kad be konsultacijų su jais kaip mes galim skelbti, remti ar neremti. Prašom, dar Algirdai. Ateina iš kitos pusės. Ir aš džiaugiuosi, kad pas mus auga tokie žvaigždė, jauna, kuri organizavo rinkimus Vilniuje, gana profesionaliai, antrą kartą bus Vilnius taryboje, pirmą kartą buvo jauniausia pasaulyje tarybos narės sostinėse. Tai dabar ateina su patirtimi ir įsilavinimus kaip tik politinės ir aš esu įsitikinęs, kad jos ateities politikoje labai, labai geras. Aš dar noriu grįžti prie to starto. Ar nesigailite, kad startavote kaip partija? Nes pats sakėte, kad na, daug komitetų ir jie daugam sumaišė kortas. Jeigu būtų įstatymas, kad vienas komitetas galėtų kandidatuoti visoje Lietuvoje, tai kitas dalykas. Kai reikia kiekvienoje savivaldybėje kurti, tai neapsimoka. Bet ir darbo partijos brandas, jis nėra visiškai blogas. Žinomumas darbo partijos brandą yra 97 ar 95% Lietuvoje. Visokių atspalvių aišku yra, bet brandas jos geras. Jeigu būtų darbo partijos lyderis kitas, nu, verta keisti brandą. O darbo partija Uspaskich, nu kur tu jau paslėpsi Uspaskich nuo darbo partijos? Nu, jokio šansų nėra. Todėl nežaidžiam tokius slipinės. Bet jūs, ponia Uspaskichai, pripažįstate, kad partijoje jūs ją tempiate. Partijos narių mes kažkokių aktyvių dabar nematėme ir pačios partijos, kaip ir tokios, na, nelabai pastebėjo rinkėjai. Yra, jūs dar pastebėsit, bet norim, nenorim, kada formuojasi partija ir taip toliau yra kažkoks ta lyderis. Man grįžus, man reikėjo beveik iš naujo viską kurti vyksta tą struktūrą. Pažiūrėkit, dabar likti skelbė Šimašius su Romanaitė naujo partiją, jūs matėt kokį nors naujų veidų arba žinomų, ne, du veidėjai ir viskas. Taip ir visose kitose partijose jūs galite įvardinti dabar Amerikai, apart Trumpo ir konservatorių partijos dar kokių lyderių, nelabai, nors ir žinomiausia pasaulyje. Todėl ir pas mus natūralus dalykas šito vietoje ir mes visiškai normaliai reaguojam, visą komandinis žaidimas turi eiti į vadovybės ir taip toliau, tik tada partija turės sėkmės. Tai praktiškai parodė 16 metų rinkimų į Seimą, kad partija nedirba kaip komanda. Buvo neblogas lyderis Valentinas Mazuronis, jis buvo penketukė pagal populiarumą žmonių Lietuvoje, bet pradėjo kiekvieną savo dirbti, prašau, rezultatas. Prašau, 93 LT. Sveiki, Monika Kasnikovskytė. Apie partijos planus norėjau ateities pasiteirauti. Minėjote Seimo rinkimus. Kadangi šiuose rinkimuose surinkote kiek daugiau negu 5%, na, kokios sėkmės tikitės tada Seimo rinkimuose, nes panašu, kad gali būti sunku peržengti 5% barjerą. Ką pats manote? Nu, jūs kažkaip analitiškai neteisingai mastot. Aš pagal politologų išvalgas. Ja, tai galiu pasakyti, kad jeigu mes Vilniuje patraukiam, o aš negalėjau dalyvauti visose miestuose, mero rinkimuose, savivaldos tarybose ir visa kita, nacionaliniu mastu aš trauksiu visose savivaldybėse, visoje Lietuvoje. Ir mes mažų mažiausiai padvigubinsim rezultatą. Jūs galite užrašyti dabar politologiškai, paskui paklausit mane kitais metais. Va, taip. Yra patirčių, todėl, kad man teka nuo nulio vesti du kartus darbo partiją Seimo rinkimus, į abiejose kartose mes išėjom daugia mandatį apygardą į pirmą vietą. Ramūnai, prašau. O kalbant dar apie Vilnių, kokias sritis norėtumėt kontroliuoti Vilniuje ir jūs asmeniškai ar tenkintų vicemero postas?
Na, ašgi negaliu būti nei vicių merų, nei niekad. Tai šitą klausimą geriau atsakys Jėva, todėl kad jinai pirmą sąrašą vedė ir kur geriau jinai mato save, tai galės pasakyti. Gal aš ne apie save, o apie mūsų programinius punktus. Tai turėjome išsikėlę 5 pagrindinius programinius punktus. Žiūrėsime, kaip dėliosis koalicija, kokios rytis galbūt bus patikėtos mūsų komandai ir pagal tai spręsime. Visos probleminės rytis, kurias įvardinom, tai yra ir tie patys kiemai, ir transportas, ir labai didelės komunalinių paslaugų kainos, ir švietimo problemos yra prioritetai mums, renovacija, medicinos sritis. Tai tikrai žiūrėsim, kaip susidėlios, o problemų matom daug, ateina tikrai ūkiškų žmonių komanda ir imsimės tų sričių, kurias patikės partneriai. Tarp kitkai jūsų klausimą. Sakote, gal reikėjo eiti komitetais ir taip toliau. Mūsų žmonės mes leidėm kai kuriuose rajonuose eiti komitetais, jie pralaimėjo. Darbo partija vis tik taip neša. Prašau, dar paskutinį klausimą. Šūkis už savo žodžius atsakau. Jis pasiteisino, jūs į parlamento rinkimus vėl su juo eisite? Šiaip šitas šūkis teisingas. Tai pagal laiką reikalauja iš politikų asmeninės atsakomybės. Ir mes tiesiog galvojam, kaip tai gali atrodyti, kaip tai turi skambėti. Ir atsakau už savo žodžius, iš tikrųjų, tai jis pasiteisins. Ir ko gero jūs gerą mintį padodat. Galbūt ir su šitą šūkį eisim ir į Europos parlamentą ir į Seimą. Europos parlamente aš galiu pasakyti, kad mes pretenduosim į 2 mandatų mažiausiai, nu galbūt pusantrą. Bet Seimo rinkimuose mes padvigubinsim rezultatų, todėl kad gal geriau Viktoras atsakys kaip centrinio štabo vadovas, bet mes praktiškai pagal 16 metų balsų paėmėm tiek pat beveik, nedalyvaujant beveik 15 skyrių. 15 rajonus. Dabar į nacionalinį mastų ir Europos parlamentą ir Seimą jie dalyvaus, nori, nenori kažkiek tai atnes balsų, tai reiškia, reitingas mūsų turi padidėti. Ir čia ir politologų irgi taip pat. Ačiū Jums labai, dėja, mūsų laikas baigėsi. Po poros minučių Liberalų sąjūdžio spaudos konferencija. Dėkui.